Aš Vaidas. Aš papasakosiu apie tokį dalyką, kurį dariau prieš kokius gal pusantrų metų. Turbūt, jo, kažkada tokiu metu. Problema buvo, ta, čia yra kalibracinė detalė stereolitografiniam 3D spausdinimui. Stereolitografinis 3D spausdinimas, tai tas naudoja dervas. Šviesa jautras dervas ir jas ten sukėtina. Apie būdą nepasakosiu, nes čia dar jau. Tai va, tai, bet bėda yra ta, kad tų kalibracinių tokių detalių tuo metu nelabai buvo, dabar tiek baisiai daug jų yra, ir tokios visos būdavo labai neįdomios, ten koks nors kubelis, ten koks nors ten šiaip nesąmonė ten visokia. Ir galvojau, dažniausiai atsiprintinė daug tų detalių ir tu neturi kur dėtis, visas meti po velnių. Aš galvoju, reikia kažkokią detalę, kuri tiesiog šiaip būtų galima, kuri turėtų tas visas savybės, kurių reikia, bet, nu, kuri būtų šiaip iš savęs graži, ten galėtum kažkam atiduoti, kas nieko nesupranta ir panašiai. Tai galvoju, mes padarysim savo detalę kažkokią tai kalibracinę, čia sudėsiu kažkokias tai, ką žinom, ką būtų galima pačekinti ir pradėjau čia su SolidWorks ją ten dizaininti, kokia ten galėtų būti. Ir čia papasakosiu, kas čia yra, bet kažką padariau gerai, nes turbūt dabar tai viena populiariausių naudojimų detalių apskritai šito 3D spausdinimo srity, daugumo gamintojų ten naudoja ją, kaip? Slogo, jo, nes yra tingi versija, yra žmūsų webas. Jo, jie naudoja ir ten išėna printeriai su printintais, ten visokių YouTuberio filmukai, ten dėlioja, veikėjai rodo. Vis galima matyti, naudoja. Nežinau, kiek downloadų, bet su Thingiverse gal 10 tūkstančių yra, gal daugiau, nežinau. Va, tai... Bet ką man naudojama? Naudojama ta, kad tu spausdini su skirtingais parametrais kažkokiais, tai ir tiesiog žiūri, kaip gaunasi tam tikros jos charakteristikos ir pagal tas charakteristikas tu ten tada gali įsivertinti įsivertinti, ar ten tau kas nors gaunasi, ar nesigauna. Va, tai... Kur čia buvo tas? Čia. Va. Tai va, tai... Aš jį pridėjau gal 10 skirtingų feature'ų. Paisi, čia gal jie... Čia priekis yra, iki toj pusėje, sakykime, yra printinė... Yra tam tikri tokie mikrotarpeliai, čia su skaičiukais surašyta ir yra skirtingo diametro, skirtingo pločio. Ir apačioj tam pavyzdžiui tokios išpjovos yra, čia tokie yra kaip negative feature'ai, čia yra positive feature'ai. Na ir tiesiog čia vieni iš tų nustatymų, tu keiti tą išlaikymą, paprasčiausiai, jeigu tarkim ten išlaikymas yra dažniausiai per didelis, tai būna, sakykime, šitos angos užsipildo arba neišgauni to viso reikiamo storio, arba šitis, sakykime, gaunasi per daug būna užsipildę ir matai, kad, sakykime, tu neišgauni tos raiškos arba tu susiderinęs nustatymas, vis tiek pamatai, kad tarkim ten 0.1 to negative feature'o tu negali išgauti dėl galbūt hardvarinių apribojimų kažkokių, sakykime, ten pas tave. Paprastai pikselis būna apie 47 mikronai ant LCD arba dėl 37 mikronai, lazeris gali būti 100 mikronų, tai 100 mikronų negative feature išgauti dažniausiai būna sunku dėl visokio ten šviesos, ten lūžį ir kitokio nesąmonio. Tai va, tai čia tokiai vienas setas, daug tų charakteristikų, tų properčių yra šitoj detaliai, bet jos visos šiek tiek susiję, šiek tiek skirtingos. Tai sakykime, čia viena tokia aibė jų yra, paskui čia toks yra daugiau standartinis, kaip ir šachmatų patternas, bet jis labai daug ką pasako, nes yra tai negative ir positive feature, sakykime, jeigu būna išlaikymai per trumpi, per ilgi, tai nu, būna viršutinės senelės, jau pabėga, nebūna tokie sharp kampai, iš šonus būna išbėga, arba šiti kampai nesigauna. Šitas vienas iš tikrųjų galbūt labiausiai nusakančių, ar gerai, ar negerai. Šitas, pavyzdžiui, skrituliukas irgi, sakykime, jeigu printini apskritai per trumpais išlaikymais ir, sakykime, medžiaga šiaip savęs silpnesnė, tai būna, kad tas kryžiukas visai nesigauna, arba tiesiog būna jisai toksai per platus, per storas, tiesiog viskas būna čia nubėga, tai tada jau gali daryti išvadą, kad, sakykime, išlaikymai yra per ilgi ir tau tiesiog tavo skvarba šviesos yra tiesiog per gili ir neišgausi tokių
detalių, kokiu ten tau reikia. Nu, šitas, pavyzdžiui, yra įdomesnis, šitam, turbūt gal aš šitą idėją, ar aš sugalvojau. Čia yra, būtent jis yra įdomu tai, kad jis yra kitoj pusėj, o detalę spausdina vis tiek to detalio šito pagrindu. Tai šviesa, kai jinai šviečia, tai šviesa šviečia iš viršaus. Ir šitas, vat, tokias vietas, kurios yra už šviesos, yra ne sluoksnis į apačią, pakankamai būna labai sudėtinga išgauti, dėl to, kad šviesa vis tiek šiek tiek turi mikro tokio kaip ir blydinimo, jinai vis tiek šiek tiek per giliai prisiskirba, dažniausiai nebūtų nori, ir tokius vat, efektus, kurie būtų na, kitoj pusėj, negu yra šviesa, būna dažniausiai labai sunku išgauti. Tai reikia labai gerai subalansuotos medžiagos su labai idealiu šviesos skvarbos gyliu ir pigmentavimo lygiu, kad tu vat, galėtum išgauti šitus efektus. Tačiau vat, negative features ir pozityvus. Tai jeigu sugebėjau šitus išgauti ir ta detalumas matosi, dažniausiai jau yra visai neblogai vadinasi sustiunimais. Bet jūs pasakyti pagalbės sunutingai yra išgauti. Tai vat. Paskui čia šiaip toks yra logo paverstas ant šono, tai tokiem įvairiems, kur labai nori mikrostruktūrą suspausinti ir žiūri, ar jos yra, ar medžiaga net kartais tinkama kieta yra ir tiesiog nepalūžta pusiaukeliai, nes jis vis tiek įspausdą atlupinėja nuo polidimetilsiloksano arba nuo teflono, tai būna, kad tiesiog gležnos struktūros tiesiog nesugeba išsilaikyti ir nulūžta. Tai čia gali pasitestinti, ar veikia. Čia yra tiesiog eilės įvairiausių tokių ataugėlių, apvalų arba kvadratinių. Čia iki kelių mikronų praktiškai. Tiesiog gali pasižiūrėti visą gridą, ties kokiais maždaug tenais, kiek mikronų ten pas tave baigėsi tie feature'ai. Šitas visai yra įdomus. Čia yra palinkę tokie pillars'ai. Čia matau, yra 0.5, 0.4, 0.3, 0.2 ir 0.1, jei gerai prisimenu. Tai irgi čia daugiau nusako medžiagos savybę, ar medžiaga yra gebantės išlaikyti kietą struktūrą, sakykime, ir ar jinai tau atspausins kažkokias tai, nu, tokias intrikai detalės. Tai dažniausiai šiaip standartinės medžiagos būna pirmos dvi eilės, arba pirma eilė normali, antra jau būna išlinkusi, išgrivinėjusi, kietesnės medžiagos, sakykime, kažkokia didesnio tankio labiau susitinklina, tai būna paskutinė eilė, ar galbūt ten išgleda būna ta paskutinė eilė. Tai tokia, va, sakykime, šitas kaip man ekspresyvus. Jo. Galima, bet sakau, bet ta, kad jau paskui medžiaga pati per minkštą, ne tai, kad negalės spausinti, bet atsilupinėjimo telefoną, tiesiog, tai paskui ten pradeda lūžinėti. Nežinau. Ja. Jo, tai šitas visai tie pilarsai, jie man vieni iš labiau padeda, aš ir nusakyti, kietesnių medžiagų, aišku, minkštesnė medžiaga, lankstesnė, kuri to daugiau elongationą, tai nieko per daug nepasakyti. Tai aš parodysiu, kas yra. Jo. Čia šiaip pat galo vaizdas bendras, paskui čia toks daugiau yra vat, apskritimas su gilėjančiom plaštumom, čia tekstų žiūrėt, ar pavyzdžiui, kokį gilį daryti teksto, kad ant senelės gautum normalų, atrodo, čia iki 0,2 mm. Dabar, pavyzdžiui, turiu tokį projektėlį, ten darom tokį, nu, kontentą realiai darom, vienas toks vaikinukas susijama metal platingu, jis spausino gal 150 plokštelių tokių, aš 100 gal, kad nežinau, ten buvau, bet jisai jas padenginėja metalų. Tai jis ten iš jūs irgi darė ten 0,2-0,1 gyro tekstą, iškyla, padenginėjęs metalų ir jiems tos lakalkas galvas geriausias rezultatas. Tas, tai vat, gali pasitestinti, kiek jam reikia. Ir čia tos gavosi, netyčia gavos, bet kadangi tie pastatai yra, nu čia, aišku, turbūt pavyko suprast, kad čia yra miestelis, miestas toks, ta prasme, kaip dangoraižiai, ir nu, čia tasme, tas efektas, tipo, kad būtų gražu. Ir jie pagamai susipekino tarpusavį ir tas visai gerai, kad tu atspausini, būna daug medžiagos dar viduj, jeigu įdedi ją į izopropanolį ir tiesiog gali pažiūrėti, kaip lengvai išsiplauni. Jeigu plauni, ten dar vis tiek apačioj matai, kad medžiagos yra,
Tai gali būti, kad sakykime, dėl kažkokio loginių modifikatorių, dėl kitokių priedų, tiesiog medžiaga sunkiai įsiplauna ir veikiausiai kažką darysi su kažkokiam didelėm skylėm arba įdubom, gali būti, kad to nepavyks normaliai išplauti. Tai va šitas unikaliai gavosi, tik pas mumis jisai toks yra, bet netyčia gavo. Aš galvojau, man turėjo 20-10 sugalvoti. Ir žiūrėjau visai neblogai šitas. Ir šitas visai gerai veikia, aš pats šitą naudoju. Va, ir kad kadangi žmonėm nereikėtų aiškinti, kas yra kas, tai yra toksai mano parašytas postas. Ir, nu, čia žinai, kiekvienas tas feature'as paaiškintas, ką jis ten daro, jeigu yra blogai, ką reikia pakeisti, kad būtų geriau, ar išlaikymus, ar neišlaikymus, kam ten to reikia, kodėl to nereikia. Įvairiausi dalykai, ką jie įtakoja, ko jie neįtakoja, kada yra gerai, kada yra blogai. Tai va, tai rodžiu, kad ir, irgi to aprašymo tokio iš savęs irgi niekur nėra, nes daug tų kalibracijų nedalė, bet nežinia, kam jis reikalingas. Tai tiesiog va, yra aprašymas ir kad čia galima prisistyti. Vienas būdas ir pingi versija yra antras. Tai va, tai buvo tokia detalė, va, ir aš čia. Ir šitą paveiksliuką, atsimenu, draugas darė, reikėjo paleisti, jis traukinys sėdėjo ir feikino kažkokį photoshopinį paveiksliuką. Nes reikėjo paleisti ir nebuvo laiko, tai va čia toks kažkokio medžio galas. Tai va, jo, čia buvo tas. Bet kaip bebūtų keista, ta detalė kažkodėl gavosi. Kaip? Į jas Google rasi dafiga žinu. Jo, ten tokios, visur žiauriai daug. Jo, būtent, kad geriausia matytis būna kokia pilka spalva, mes daugiausia kur juodą naudodavom, tai suodo šiaip sunku fotkinti ir džiaugiu sunku dėti, bet pilka geriausiai matosi, tai su pilka yra visai faini. Suskaidėlės man. Jo, tai Ne, detalė yra, mes daug gavom užklausų, pavyzdžiui, jie tenais pakeis šiek tiek, tipo ten padaryt šiek tiek žemesnė, žinai, ten dar kažko norėjo, bet tiesiog mes sakėm, kad tokia yra, tokia yra. Kaip? Padaryt? Detalės? Atsispausdinkit ir pasidaryt. Nu, to. Na, atsispausdinti galima ir ten medžiagos visko yra, tiesiog galima pasidaryti. Tų būdų, tas išlaikymas, nustatymas yra rasti ir kitokių, bet jie viškų te advanced labiau. Ne, viską, tu tiesiog žiūri, jie tarpusą vis susiję, tu ten duri kažkokį tai išlaikymą, nustatymą ir pažiūri, kas gaunasi. Tu koreguoji ir ten susikonverguoja kažkokią tai aibę, matai geriausią rezultatą, ne visi jie gausis. Tai priklauso nuo medžiagos. Minkštesnės medžiagos galbūt turi geresnę raišką, bet... Ne. Tiesiog tu gali turėti, kaip sakyčiau, ten... Tiesiog kas yra geras, ten gali neturėti negatį feature 0102, bet tada visą kitą gali būti gerai, žinai. Gal tai pilarsai būtų lažinė, nes ta medžiaga, pavyzdžiui, yra pakankamai tvirta, lanksti, bet jinai nėra kieta. Tas irgi yra gerai, bet tu gal net džiaugsies dėl to. Ne. Jo. Ne. Čia taip ne, nes jeigu tai būtų, tada buvo paprasta. Bet taip. Čia tos tiek kokybinis vertinimas. Nėra kokybinis. Taip. Jo, ten tas benčis, jo, jis toksai irgi spausina, bet na, yra 15, be suporto 15 mm aukščio. Nu, tai tas ir svarbu, nes atlėjo jau. Taip, nes man jinai yra per pusę nykščio. Daug zoomo. Čia buvo daug zoomo, bet ten yra jo, jinai. Jo, jinai yra labai maža, čia reikia, gal nepaminėjau tą, bet žirinkos printeris. Pas mumis turbūt, ką žinau, 40 minučių ir padaryti.
Bet tu gali spausdinti kokias 5-6 iš karto, ta mintis, žinai, kad nesvarbu laiko. Ir ten šiaip dabar turbūt galima kokį 1,5 sekundės išlaikymą, tai turbūt dabar gal ir per pusvalandį padaryti. Tai yra, kas spausdina, pavyzdžiui, visą blėką uždėlioja jom, žinai, testuoja, kaip kampuose šviesa nusilpnėja. Pavyzdžiui, per centrą gaunas gražiausiai, bet, pavyzdžiui, kampuose būna jau briedas, žinai, tai jo tiesiog irgi, žinai, vertina, čia kaip tas daro, žinai. Kaip kas laukia. Nebėra to, žinau,